Panevėžio kraštotyros muziejaus eksponatų kolekciją papildė moglis. Daugiau kaip prieš 100 metų Jungtinėse Amerikos valstijose pagamintas audeklų drobių patalynės lyginimo prietaisas. Visokių dovanojo panevėžiečių Petraičių šeima. Tiesiog toks eksponatas yra kaip šeimos relikvija buvo. Parsigabentas iš Amerikos Elžbietos Šulskienės. Tai buvo 1930 metai, ji pragyvenusi Detroite, 19 metų grįžo į Panevėžį, drauge parkeliavo su dukrele 2 metukų ir matyt atsivežė nemažą tokį glėbį vyriausių daiktų ir su tais visokiausiais daiktais buvo tarp tų daiktų ir šitas būtent prietaisas. Šį ranką sukamą medinį prietaisą pagamino įmonė Lavelle Manufacturing Company. Audeklaidėjus tarp dviejų ranką sukamų volų, jis būdavo ir išgrėžiamas, ir išlyginamas. Įdomu tai, kad Petraičių šeima jį naudoja iki pat 1995 metų. Prietaisą šeima Petraičių naudojo gana ilgai ir sakė, kad iki pat 1995 metų. Nes jis buvo kokybiškas, patogus ir aišku, dar tų metų tokių prietaisų nebuvo kaip šiandien. Pašnekovė sako, kad į kraštotyros muziejų atkeliavęs moglis yra itin įdomus ir vertingas eksponatas. Mes muziejų tai iš tikrųjų tik pirmo tokį turim. Mes turim įvairiausių kitokių lygintuvų, tikrai yra nemaža kolekcija, bet būtent tokį lyginimo prietaisą tai mes pirmą kartą gavom ir dabar nuo šiol turime. Bet tikrai Lietuvoje yra nemažai muziejų turinčių tokių eksponatų, bet tai yra vis tik retas ir įdomus labai prietaisas, eksponatas įdomus. Šiuo metu moglis laikomas kraštotyros muziejaus saugyklose. Suorganizavus tam tikras temines parodas, jį galės apžiūrėti ir lankytojai. Skaičiuojama, kad kasmet muziejaus fondos papildo 2,5-3 tūkstančiai eksponatų. Daugiausia – fotografijos, dokumentai, archeologiniai radiniai, etnografiniai daiktai, knygos, periodika, numizmatika.